Garbėzu Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyksta antradienį gruodžio 22 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpas jau arti, ateikite jo pagarbinti. Viešpat jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikite džiaugsmingai, viešpačiui gėdokim. Šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą. Džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Viešpat jau arti, ateikite jo pagarbinti. Juk viešpat didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visą žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė. Ir sausumo padaryta jo rankom. Viešpas jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikite jo pagarbinti ir pulkite knipsti. Klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas. Mes tauta, kurie jisai gano, kaimenė, kurie jisai veda. Viešpas jau arti, ateikite jo pagarbinti. O kad išgirstume šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip rėmė ribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano keliai jie negerbė. Todėl aš šušiai prisiekiau, jie niekados neižengs į mano atilsio šalį. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Garbė Dievui. Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Balsai didingi pranašų, ateinant Kristų garsina, malonė mūsų atpirkusi, pradžiugina išgelbėtus. Aušros pašvaistė brėkštanti, linksmybė širdis uždega, balsai nuaidi tikintis, aukštybių garbė skelbintis. Jis pirmasyk ateidamas pasaulio bausti nežada, žaizdų ateina gydytis, pražuvusiųjų gelbėti. Kai Kristus antrasyk ateis prie mūsų durų stodamas, uždės šventiesiems vainikus ir atrakins dangaus vartus. Štai amžina žadėto į šviesą, žvaigždė, mus gelbsinti, ryškion vilioja šviesumon dangaus gyventojų greton. Išvysti Kristau trokštame, tave kaip Dievą tikrai, kad amžinai regėdami šlovės giesmės gėdotume. Amen. Ateis viešpas iš savo šventojo būsto, išgelbės savoją tautą. Ateis viešpas iš savo šventojo būsto, išgelbės savoją tautą. Gėduosiu apie ištikimybę ir teisingumą. Tau viešpatį šlovinimo giesmę paskirsiu. Nepriekaištingo kelio laikysiuos, kada mane aplankysi. Savo namų židinyje išgyvensiu, išsaugojęs grįna širdį. Mano žvilgsnis nenukryps į tai, kas nedora, sukto žmogaus poelgis aš bjaurėsiuos, nieko bendro su juo neturėsiu. Širdies nelabumo vengsiu iš tolo, su tuo, kas pikta, nesusidėsiu. Kas šmeištų slaptą savo artimą, tam liepsiu nutilti. Įžūliojo ir pasipūtėlio aš nepakęsiu. Dievui ištikimųjų ieško mano akis, kad jie su manimi gyventų. Kas laikosi kelio nepriekaištingo, galės man tarnauti. Mano namuose nebus vietos apgavikui, mano akivaizdoje netarnaus joksai melagis. Krašto nedoreliams kas rytą nuosprendį tarsiu, iš viešpaties miesto, išvysiu visus piktadarius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateis viešpat į savo šventojo būsto, išgelbės savoje tautą. Tvirtas mūsų miestas, gelbėtojas, čia pastatė mūrus ir pylimą, atverkite vartus, nes su mumis yra Dievas, aleliuja. Tvirtas mūsų miestas, gelbėtojas čia pastatė mūrus ir pylimą. Atverkite vartus, nes su mumis yra Dievas. Aleliuja. Pašlovintas ir gyrios vertas esi tu viešpatie mūsų tėvų Dieve.
Tavo vardas bus garbinamas per amžius, nes tu teisus visame, ką esi mums padarėt. Visi tavo darbai nuostabūs, tavo keliai tiesūs ir visi tavo sprendimai teisingi. O mes nusidėjom ir nusižengėm, nuo tavęs nutolom, piktadarystės darėm, tavo įsakymų nepaisėm. Dėl savo šventojo vardo neatmesk mūsų amžiams, savo sandros nepanaikinki. Netitrauk savo gailestingumo nuo mūsų, dėl savo bičiulio Abraomo, savo tarno Izaoko ir savo švento Izraelio. Jiems tu pažadėjai padauginti palikuonės, kaip dangaus žvaigždyną, nelyginant smiltis ant jūros krašto. Dėja viešpatė, tapome mažesni už bet kokią tautą. Pažeminti esame šiandien visame pasaulyje dėl savo kaltybių. Nūnai nebeturim kunigaikščio, pranašo nei vado, nei deginamosios atnašos, nei aukojimo. Aukos, nei smilkalo, nei vietos aukoti pirmienoms ir tavo gailestingumui patirti. O kad atgailaujančiu širdimi ir dvese nuolankiausia, būtume tau taip malonus. Kaip deginamosios avinų bei jaučio aukos ir kaip tūkstančiai tuklių avinėlių. Tokia te būna mūsų auka šią dieną tavo akivaizdoj, kad tau patiktų, nes tavimi pasitikintis nenusivilia. Dabar visa širdimi tave mes sekame, bijome tavęs ir ieškome tavojo veido. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tvirtas mūsų miestas, gelbėtas čia pastatė mūrus ir pylimą. Atverkite vartus, nes su mumis yra Dievas, aleliuja. Viešpatie, tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Viešpatie, tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Te būna šlovinamas viešpats uola manoji, jis lavina mano ranką kautynėms, o mano pirštus kuri karybai. Jis mano žuovėje ir pilis apsauginė, mano gelbėtojas, mano tvirtovė. Skydas, kurio pasikliauju, ten tai jis atiduoda tautas man valdyti. Viešpatie, kasgi žmogus, kad jis tau rūpi, kas tavo mirtingasis, kad tu juo domiesi. Juk jis tėra tarsi vėjo gūsis, jo dienos lyg dingstantis šešėliai. Viešpatie, praplėž dangaus skliautą ir nuženki, kalnus paliesk ir jie jums rūkti. Svaidyk žaibus ir išblaškyk mūsų priešus, laidyk savo strėlės priversdamas juos bėgti. Išties krangai iš aukštybių, mane išvaduoki, ištrauk iš vandenų galingų, iš savųjų rankų, iš svetimųjų rankų. Jų burnas melagiščių pilnos, dešinę jie kelią, kad kreivai prisiektų. Tau, Dieve, naują giesmę gėdosiu, dešimtstygę arfą tau grosiu. Tau, kuris teiki pergalę karaliams, savo tarną Dovydą gelbsti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Viešpatie, tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Rasokite dangus iš aukštybių ir debesys išlygite teisumą, žemė te prasiveria, te dygsta išganimas, draugai tegu želdina teisumą. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šokteliu iš džiaugsmo kūdikis mano iščiuose. Aleliuja. Vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šokteliu iš džiaugsmo kūdikis mano iščiuose. Aleliuja. Šlovė viešpačiui, Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė jai išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarną Dovydo namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia.
Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumų ir teisumų jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašo, nes tu eisi pirmą viešpatį jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje. Kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelė iš džiaugsmo kūdikis mano iščiose. Aleliuja. Mylimieji broliai ir seserys, kreipkimės į atpirkėją Kristų, kuris ateina mūsų nuteisinti savo malonę, ir džiaugdamiesi kvieskime jį. Ateik viešpatie Jėzau. Ateik viešpatie Jėzau. Pranašų skelbtasis gelbėtojau, sustiprink mumyse dorybių daigus. Ateik viešpatie Jėzau. Teikis išgelbėti mus, skelbiančius tavo išgelbėjimą. Ateik viešpatie Jėzau. Atėjęs paguosti liūdinčiųjų širdžių, gydyk savo tautos negalės. Ateik viešpatie Jėzau. Atėjęs sutaikyti su savimi pasaulį, ateidamas teisti pasaulį, išlaisvink mūsų iš kalčių. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpai atiloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Dieve, tu matei, kaip nupuolęs žmogus skuba į mirtį ir panorėjai atpirkti jį savo sūnaus ateimu, padaryk atpirkėjo pergalę dalininkais visus, kurie nusižeminę ir atsidavę išpažįsta jos įsikūnyjimą. Jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir tu nuo vidinio amžino gyvenimo. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.